Labas, tai kur dabar taip skubi? Labai diena, skubu į traukinių stotį, į Klaipėdą keliauju. Pusėserė į įkurtuves pakvietė. Tai namą nusipirko? Taip, taupė ant to savo svajonių namo ir pagaliau nusipirko. Tai sėdėjo ant to namo stogo ir taupė, ar ne? Ant kokio stogo, ne Karlsonas gi? Ašgi juokauju, noriu pasakyti, kad prielinksnis ant nevartotinas paskirčiai reikšti. Taigi taupė pinigus ne ant namo, bet namui. Arba, sakykim, nupirko maisto ne ant 6 žmonių, bet 6 žmonėms. Arba surinko pinigų ne ant dovanos, o dovanai. Štai taip. Ačiū, kad pataisėt ir taip išsamiai paaiškinot. Tai ir dovana veži, ar ne, įkurtuvėms? Nupirkau tokią bordinę rankų darbo staltėse. Reiktų sakyti ne bordinį, o tamsiai raudona arba vyšninė. Štai ir vyšninė kaspina pririšai, labai gražu. Gerai, vežu pusėseriai vyšninė staltėse. Oi, taip pusišnekėjom, pavėluosiu ant to savo traukinio. Viskas, iki pasimatymo. Akvilė, tu mane erzini, ne ant traukinio. O į traukinį, žinau. Taigi prielinksnis ant nevartotinas vietai reikšti, kai žymimas ne paviršius. Reikėtų sakyti ne ant traukinio, o į traukinį. Taip pat, manau, ji tą staltėse pirko ne ant turgaus, bet turguje.